Šį vakarą papasakosiu apie 3D modeliavimą bendrai ir koks yra mūsų projekto Digident tikslas. Tai pradžiai apie modeliavimą, tai visos šiuolaikinės 3D modeliavimo programos remiasi tais pačiais principais. Visas modelis prasideda nuo kubo. Taigi, sakykime, jeigu darome pastato vizualizaciją, sienas mes braižome labai primityviai, kuriame plokštumas, redaguojame tų plokštumų taškus ir tuos taškus kopijuodami ir sujunginėdami mes formuojame plokštumas. Ir iš tikrųjų šitas metodas yra labai atgyvenęs, labai nepatogus, nes jeigu šioje sienoje mes norėtume iškirsti langą, mes turime iš karto žinoti lango aukštį, turime iki to aukščio sieną iškelti, tada vėl imti sienos elementus, juos kelti vėl. Ir taip labai primityviai ir labai nepatogiai, sakyčiau, vyksta visas modeliavimas. Dabar jeigu modeliuojant ne architektūrinius objektus, yra kiek kitoks principas, bet iš esmės jis lygiai toks pat atsilikęs. Tai yra viskas modeliuojama nuo kubo, sakykime. Kubas būna skaidomas, jeigu mes modeliuotume galvą ar kažką panašaus, mes dalintume tą kubą į keletą dalių. Vėlgi redaguotume jo taškus ir grinai, kaip skulptoriai, po truputį mes tą formą išgaudinėtume, kokia turėtų būti galva. Ką mes norime patobulinti, tai yra supaprastinti modeliavimo įrankius, nes modeliavimas iš principo turi būti suprantamas kiekvienam, bent jau primityvių objektų. Ir truputį pademonstruosiu, kaip veiks mūsų įrankiai. Taigi, pagrindinė įrankio esmė yra, jog uždaro kontūro linijos sudaro plokštumą. tą plokštumą galime lengvai iškelti. Plokštumos gaudo nubrėžiamas geometrinės figūras ant savęs ir tas geometrinės figūras automatiškai iš karto galime iškelinėti ar išstuminėti. Šiuolaikinėme projektavime nesvarbu, kas tai būtų, ar pastatas, ar mechanizmas, ar baldas, vyruoja tie patys principai, mums yra reikalingi brėžiniai su matmenimis, kiekiais, projekcijomis. Vienintelis dalykas, kuo dabartinis projektavimas skiriasi nuo, sakykime, senojo, yra tai, jog iš karto kuriamas 3D modelis, iš kurio paskui gaunami visi reikalingi vaizdai. Tai mes sukūrėme prototipą, kuriame galime įtraukti projekcijas į lapus. Projekcijos, žinoma, sumatmenuotos. Ir lapai yra paruošti spausdinimui, jie turi savo aprašymą, savo numeraciją. Ir visą medžiagą reikalingą paruošti projektui. Štai taip atrodo vaizdeliai. Koks yra pranašumas prieš senąjį dvimatį projektavimą, tai tai, jog pakeitus 3D modelį keičiasi ir brėžiniai. Mums nereikia kaskart kiekvienos projekcijos perpaišinėti, viskas pasikeičia automatiškai. Projektuojant dažnai susiduriame su problema, jog reikia daug kartotinių objektų, tačiau negalima suleisti tuos objektus kaskart modeliuoti iš naujo. Dėl šios priežasties sukūrėme prototipą parametrų redaktoriaus, kuriame kiekvienas objektas gali turėti savo atskirus parametrus. Šiuo atveju tai yra vaizdo parametrai ir, sakykime, sofa gali turėti parametrą, jog ji yra iš vienos mažos dalies. Ji gali būti fotelis, ji gali būti platesnė, ji gali būti išskleista, gali būti sulenkta, arba tai gali būti apskritai visas baldų komplektas. Ir naudojant šį parametrų redaktorių mes kaskart modelio nekuriame iš naujo, mes tiesiog pakeičiame parametrą ir, pavyzdžiui, kurdami butų planus ar jų vizualizacijas, mes tiesiog pasirinkę reikiamą modifikaciją galime padaryti to buto ar ten svetainės vizualizaciją.
Kuo skiriasi tradicinis 3D modeliavimas nuo to, ką daro architektai? Tai esminis skirtumas yra tas, jog modeliuojant animaciją ar darant modelį vizualizacijai, modelis savie laiko tik grafinę informaciją, tai yra tekstūras, faktūras ir pačią geometriją. Architektūroje mes turime labai daug elementų, turinčių skirtingas savybės, todėl mums reikalinga galimybė tuos elementus suskaičiuoti ir sukelti į žiniaraščius ir galų gale atspausdinti, padaryti iš to brėžinius. Šiuo metu dauguma 3D modeliavimo programų to neturi ir Blenderis to neturi ir mūsų projektas DigiDen 3D įtrauks šią savybę programą ir tiesiog bus galimybė skaičiuoti elementus, jų kiekis, numeris ir aprašymas ar savybės, šiuo atveju matmenys. Norėdami pademonstruoti, ką jau dabar galima padaryti su Blenderiu, mes pasikvietėme du kūrėjus, Martyną ir Roką. Jie pademonstruos savo projektą, robotą, ir kaip jį galima valdyti naudojant Blenderį. Na tai, mūsų projekto idėja buvo robotą padaryti valdomą per Blenderį. Ir kodėl per Blenderį? Nes Blenderis turi iš karto funkciją, kuri vadinasi Inverse Kinematics, ir jinai leidžia labai lengvai kaulų struktūrą valdyti vieną klavišo paspaudimą. Ir mums nereikia to patiems programuotis, viskas veikia paprastai, gražiai ir aiškiai. Štai turime šio roboto 3D modelį Blenderyje. Jisai padarytas naudojant standartinius animacijos įrankius, tai yra štai pagrindinė armatūra, kaulai. Štai matome, kad pajudinus kaulą robotas juda. Taigi mes su DigiDen projektu sukursime tiesiog tikslesnius manipuliavimo šiais tokiais techniniais objektais įrankius. Galimybės kiekvieną detalę pavadinti, suteikti joms papildomus parametrus, sukurti šių standartinių detalių, tokių kaip varžtai, veržlės bibliotekas, kad jas galima būtų patogiau naudoti kitose modeliuose. Tai va. Ir taip palengvinsim šitiem kūrėjam gyvenimą. Gerai, 7 tada bandysiu, gal toks netoks jautrus. Va. O, tas malonu. Tai gerai, reikia šitą. Ui. Ir šitą. Pavyzdžiui, to pat matai. Padaryti tai, ką jūs matėte dabar, reikėjo tam tikrų programavimo žinių. Kai mes pabaigsime savo DigiDen projektą, naudojantis grafinę parametrinių objektų ir jų sąryšių valdymo sąsają, bus galima daug paprasčiau valdyti ir pasiekti tokį rezultatą. Kiekvienas objektas, kiekviena detalė modelyje yra parametrinis objektas. Taigi atitinkamai ir jungtis tarp detalių. Šias jungtis. Taigi kiekviena jungtis yra atvaizduojama ir mūsų siūlomame parametrinių objektų valdymo panelyje. Štai atitinkamai matome pirmąją jungtį, antrąją, trečiąją, ketvirtąją ir visas kitas. Šiame skydelėje
duomenys susipildo automatiškai priklausomai nuo jungties padėties. Tai šiuo atveju turime posūkio kampą. Tuomet ši informacija perdodama į kitą skydelį, kuris jau reprezentuoja realų fizinį variklį. Taip mes grafiškai, be papildomo programavimo, galima perduoti informaciją iš virtualaus modelio į realų objektą. Naudojant šitą įrankį galimas ir atvirkštinis procesas. Tai yra informacijos iš realaus pasaulio įvedimas į virtualų modelį. Šiuo atveju šitas skydelis reprezentuotų realų sensorių, tarkim, termometrą, pavyzdžiui, ir jisai galėtų perduoti informaciją į modelį. Tokiu atveju mes galėtumėm vizualizuoti, pavyzdžiui, temperatūrą, kaip ir realiame pastato modelyje. Tai kambarių grindys nusidažytų pagal atitinkamo kambario temperatūrą. Atsivertų didelės galimybės panaudoti šitą įrankį daugelį sričių.